kodėl, kalbant apie tą pačią pridedamą vertę, kodėl Anglijoje žmogus valantis gatves duoda 5 kart didesnę pridedamą vertę negu Lietuvoje? Jis duoda tokią pačią, tik tai pinigai skiriasi. Ir esmė ekonomikos yra ne tame, ir šiandien galima indeksuoti visiems ten 10 kartų atlyginimus, bet mes esame labai stipriai pririšti prie importo. O štai yra esmė. Ir Kęstutis sakė, arba iš kur gausim tuos pinigus, arba mes pagaminsim, arba ateina iš užsienio. Bet kadangi pas mus importas didesnis negu eksportas, tai dabar įsivaizduokit, mes padidinsim dar pinigų masę, taip? Tai ką mes iš to turėsim? Tai mes turėsim didžiulius infliacinius procesus. Man atrodo, kad mes ne apie pinigų masę kalbam. Mes taigi arba mes mokam didesnius atlyginimus, arba nemokam. Mes kalbam apie įprastą vakarų Europą, įskaitant ir liberalią Ameriką, ir liberalią Angliją, ir Vokietiją, ir Prancūziją, apie įprastus reguliarius metodus. Mes niekas nekalba apie tai, kad tą minimalią algą galim pakelti iki neprotingos ribos. Pagal ekonomikos lygį yra nustatomos protingos ribos. Vaizdžiai tariant, kada ta protinga riba yra pažeidžiama. Kada per daug ir pakelia minimalią algą. Jeigu tik vyriausybė per daug pakelia minimalią mėnesinį algą, tuo pačiu darydamas spaudimą vidutinį algai, tai tada mes paprastai matom per infliacinius procesus. Gerai, bet jeigu pradeda protinga riba nustatyti. Tai dabar yra jau nustatyta pagal ekonominius rodiklius, kad ta protinga riba yra iki 1000 litų. Mes nesiūlom ir per vieną dieną naktį tą padaryti. Mes atsižvelgdami pramonininkų konfederacijos sprendimą, į profsąjungų sprendimą, mes siūlom padaryti per 2 etapus. 900 litus Liepos 1 ir 1000 sausio 1 dieną. Ir plius dar mes siūlom, kad ir pritars, manau, ir jūsų organizacija, kad kartu nuo sausio 1 dienos spręsti ir neapmokestinimų pajamų tai mes tai siūlom. Gerai, svarbus dalykai, bet aš nežinau, ar net ir minimaliai iki 1000 pakėlus tai tenkintų žmonės. Radikaliai keistų situaciją. Aš nežinau, bet iškart po reklamos mes sugrįšim į karštą vakarą ir pratęsim diskusiją. Mes tęsiam diskusiją, šiandien kalbam apie darbą, apie darbo vertinimą Lietuvoje, apie atlyginimus, iš ko atsiranda atlyginimai. Mūsų aiškiname su Kęstučiu Glavecku, Danu Arlausku, Romula Zutka bei Gediminu Vagnorium. Profesoriau, čia tokia mintis nuskambėjo, kad net iki 1000 pakėlus vargiai ar tai išspręs Lietuvos žmonių problemas radikaliai, ar tai užtikrins Lietuvoje adekvatų pragyvenimui. Jo, komunizmą mes nepastatysim pakėlę tiek algas, bet tam žmogų, kuris dabar gauna į rankas nepilnus 700, jam 100 litų ar 200 litų yra reikšmingi pinigai. Antras dalykas, vėl mes ką kalbėjom, tai tiesiog yra šiek tiek didesnė paklausa. Ir tie pinigai tuo pat grįžta tiem patiem verslininkam, tom pačiom įmonėm, kurios didesnės algas mokės. O tas kriterijus, kiek galima kelti, aišku, yra maždaug iki pusės vidinės algos, mes tą galime matyti kitose šalyse. Niekas nenustato minimalios algos 70% vidutinės. Bet kada dabar jau jie yra iš tikrųjų atsilikusi, bet to buvo infliacija, netgi krizės laikotarpiu. Ir tie žmonės tą algą iš tikrųjų gauna realią, dabar gerokai mažesnę minimalią algą, tiesiog juos reikia gelbėti. Žiūrėkit, Giedrius Delfi rašo, turim suprasti, kad maži atlyginimai už darbą griauna valstybę. Tai juk sabotažas, juk žmonės niekada nesistengs gerai dirbti už mažą algą. Jie visada ieškos kito, geriau apmokamo darbo arba greičiau emigruos. Ką dabar dauguma ir daro? Tokia valstybė pasmerkta žlugti, negali būti konkurencinga, saugi ir stabili. Ką Giedriu atsakytumėt? Aš norėčiau dar pratęsti prieš tai patiksinti savoką dėl vidutinės minimalios algos ir vidutinio darbo užmokesčio santykio. Tai ES valstybės yra 40-38%, ta prasme ne vien tik tai 50%, bet čia yra smulkmena. Emigracija be abejo, kad yra susijusi, emigracijos veiksnių yra labai daug. Pagrindinė emigracijos veiksniai, kuriuos pažymini vakaruose, apskritai kalba, kada kodėl važiuoja iš Airijos į kitur, tai sako, kad mokesčiai daugiausiai iš liberalai, sako, kad daugiausia žmonių iš šalies išvaro aukšti mokesčiai. Socialdemokratai sako, kad išvaro daugiausia kas? Mažos algos. Na ir galima dar konservatoriai sako, kad dar dėl ko. Tai kas jūsų galva išvaro? Mano supratimu, visų pirma, mūsų tradicija, aišku, ekonominiai sąlygos pirma. Todėl lietuvių, aišku, aktyvumas yra labai didelis. Psichologiniai veiksniai, kada didelė dalis ekspertų, mūsų garsiausių ekonomistų, galų galia politikų, televizijoje atsisėdė ir samprotavina, kad aš, jeigu būčiau 25 metų, aš tikrai maučiau iš Lietuvos. Tai tas psichologiškai turi labai didelį įtaką, nes žmogus didelė dalis jaunimo važiuoja vien dėl to, kad nori, kad dėl kompanijos išvažiuoja. Bet jie pripažįsta, kad už 1000 litų Lietuvoje nepragyvens. Jo, bet aš pats matęs Amerikoje, Kanadoje, žmonių jaunimo nuvažiavusių, kuris dirba picoje 18 valandų į parą ir gauna $500, gyvena vienam kambariukai ten 8, kitaip sakant, jų gyvenimo ten standartas pagal tos pinigus. Ir aš manau, kad yra matyti visokių pavyzdžių, bet gal... Jo, bet išeities padidinti dabar algas tiek, kad jie nevažiuotų ir kad čia
kad Lietuvoje algą gautum tokią kaip Britanija arba Vokietijoje, reikia turėti Vokietijos ir tradiciją, ir kapitalą. Bet ar nevažiuotų žmonės, jeigu būtų Lietuvoje 10... Klausimas, žmonės, gerbiami kolegos, žmonės nevažiuoja ne dėl to, kad pas mus žemesnės algos, o Anglijoje didesnės algos. Mes daug metų dar negalėsime mokėti tokių atlyginimų kaip Anglijoje. Žmonės važiuoja dėl to, kad arba netenka darbo, arba nemato perspektyvos. Mums reikia parodyti tą šviesą tunelio gale, parodyti perspektyvą, kad Lietuvoje reikalai taisus, kad žmonės įgytų pasitikėjimą Lietuvos valstybėje ir savo ateitį. Ir tikrai emigracijos rautai... Ir net Gediminą papildyti. Jeigu tik matys, kad kiekvienais metais, kiekvieną pusę... Aš noriu Gediminą papildyti, iš tikrųjų jis palėtė labai mentalinį mūsų kultūrinės enciklopedijos dalyką. Mes pradedam, kad ir geriausia žinia, prasideda, pavyzdžiui, gerą pasakom žinią, paskui dedam kablelį ir sakom, tačiau tas dalykas yra toks ir toks blogas, arba kad yra blogai. Paimkite bet kuris laikraščius pirmus puslapius. Ištisai, tam prasme, negatyvios žinios. Mes patys prie to prisidedam. Jeigu mes pasakom gerą žinią, mes turėtum, pažiūrėkime, toj pačioje Amerikoje, toj pačioje Britanijoje, kas sako, geros žinios tik pagrindinis dalykas yra. Tai mes neįvertinam to dalyko, kad žmogus yra ne tik tai medžiaginis vartotojas. Kad žmogus, kuris moka 90% savo pensijos už šilumą, tai iš kur jam tų gerų žinių semtis? Aš manau, kad visų pirma reikėjo, čia yra vėlgi diskusija ta, kuri reikalinga. Mes turime išsiaiškinti, kodėl tas šilumos ūkis toks yra. Pavyzdžiui, aš dabar galvoju esminį dalyką, ką mes galėtum padaryti. Aš ir sakiau, ir premjerui, ir kitiem dabar sakau, ir bendrai, kuriuo šaukiu verslininkus, kad daryti. Kad mes turim, tam, kad ta renovacija atsigautų, ne tik tai turim pakeisti tą procentą, bet pirmą leisti, daleiskim tom, kurios renovuojasi atskirais kvartalais, leisti galimybę atsijungti nuo centralizuoto šildymo mazgų. Nes jeigu mes nesuderinsim šių dalykų atsijungimą nuo centralizacijos ir prie šito, mes jokio efekto neturėsim. Tai va, tokį veiksmą, kad padaryti. Žino, ką daryti, bet nieko nedaro. Matot, tam yra blogiausia. Nedaro dėl to, kad politiškai dabar prasideda rinkimų sezonas ir vėl kalbų bus daug, darbų labai mažai. Bet tai mes pabandysim tą darbą padaryti, pamatysim, koks pasipriešinimas, padarykit diskusiją, kad ar galima palaipsniui, nesugriaunant iš karto, atjunginėti visą sistemą. Padarysim Rubikonas, manau, ir kiti, lygiai taip pat, pakviesim tą patį Rubikoną. Kaip mūsų meras Zuokas, kaip žinot, pažadėjo 20 metais, pažadėjo 6 000 litų. 20 6 metų. Tai iš principo... Realu, kad Lietuva 6 000... Jeigu infliacija bus... Realu, tikrai. Aš manau, kur jūsų optimizmui? Bet palaukit, mes kalbam apie absoliutų skaičių arba perkamai galę. Mesgi nežinom, ką galės vartotojas nupirkti už to 6 000. Kuo daugiau algos mokėsi prie nepasikeitusio darbo našumo ir efektyvumo. Taip. Gerai, tai jūsų požiūrį, tai vis dėlto kaip čia atlyginimai tie toliau judės ir ar tikrai yra prielaidų jiem didėti dabar ir kas juos galės didėti? Klausimas iš tikrųjų, kad atlyginimai vis tiek judės į didėjimą, tai vadinamas konvergencijos dėsnis Europos Sąjungoje. Klausimas kaip? Ar infliaciniais būtent dėsniais, ar pagal pridėtinę vertę kūrė? Gerai, Lietuvoje jūs su verslu daug bendraujat, paprastai žmonėm atsakykit. Tai aš manau, kad būtent per infliacinius procesus, kol kas aš nematau realiai iš tikrųjų. Didės kainos ir didės atlyginimai. Aš manau, kad čia suvalgys viską kainos. Praktiškai taip. Bet labai blogai tai bus. Gero? Kaip? Nieko gero? Ne, aš nesakau, kad labai blogai, bet tai, suprantate, tas perkamosios galios pariteto didėjimas, jis žinoma neišvengiamai kils, bet ne tiek, kad mes per 5 metus pasiektume ES tą vidurkį. Pasakysiu, mums prasidės situacija keistis esminė tada, kada mes skaitysime laikraščiuose bent į savaitę ar 2 kartus, kad mes atidarom tokią gamyklą ir turim tokią rinką. Parduodam, nesvarbu kam, žydam, rusam ar gvinėjai. Bet kol mes to nepadarysim, kol mes realios ekonomikos neprisiminsim, realios ekonomikos, kurioje yra labai realūs dalykai, ir gamybiniai apginklavimai, ir fondai, galų galia, ir investicijos, ir viskas. To mes iš tikrųjų vidutinės algos neturėsime. Kol mes normalaus eksporto nesuformuosim. Ateis čia turtingi, nežinau, žydai, amerikiečiai, mes jiem dirbsim ir busim laimingi. Man atrodo, tokio gyvenimo reikia siekti. Tų dalykų, kurie buvo paminėti, kad žmonės išvažiuoja, vis tik tai yra labai svarbu tie socialiniai dalykai. Ir, tarkim, buvo tas bumas statybų. Žmonės uždirbo statybose tūkstančiais, 4-5, tarkim. Įmonė susidūrė su sunkumais, nustojo mokėti algas, tie žmonės neapsikentė, padavė prašymus savo norų išeiti, atėjo darbo biržą, jie pusę metų laukia pašalpos, už kurią jie iš anksto sumokėjo. Jie buvo apdrausti, jų atlyginimų buvo mokamos įmokos. Jie uždirbo daug, tas pašalpas sumažino ten iki 600 litų. Pašalpą moka pusę metų, kitą pusę nemoka. Kur žmogui dėtis?
Jeigu netgi jis eina į socialinės paramos skyrių prašyti pašalpos, ten maksimaliai 315 litų, jam pasako, kad turėtų stovėti pusę metų darbo biržoje. Pas mus visas iš ko jam gyventi? Žinoma, kad skolintis iš kaimyno pinigų ir važiuoti į užsienį. Jūs manot, kad nėra prielaidų tai per daug teigiamai informacijai kol kas šiandien? Kad... Taip, ir jeigu jie bus teigiamai ir bus vidutiniam gyventojui, vidutiniam sluoksniui, ir dabar tie, kur uždirba, tarkim, vidutinį ir kiek didesnį algą, turi vidutinį butą, neturi paskolų, jie ir dabar nepuola išvažiuoti. Išvažiuoja daugiausia tai bedarbiai arba jaunimas, kuris dar neturi ir patirties, apie 30-35% jaunimo neturi darbo. Gyventojų realius pajamas tikrai neišvengiame auks. Bet kiek sparčiai auks ir kiek apčiuopiame auks, priklausys nuo to, kiek aktyviai bus vyriausybės politika. Jeigu vyriausybė visiškai nekreips dėmesį elementarius svertus ir įrankius ekonomikos paklausai palaikyti, vartojimui skatinti, mokesčių išlikimui Lietuvoje skatinti, eksportui skatinti, tai yra, jeigu vyriausybė tik komentuos tai, kas vyksta, aišku, tas augimas vyks dėl vidinių savireguliavimo mechanizmų, bet jis bus neapčiuopiamas. Gerai, o kol kas vyriausybė palikus savireguliavimą. Jeigu išeina premjeras ir pasako, kad jo manimu minimali algos klausimas yra darbdavių reikalas, tai jis neturi elementarių suvokimo apie vyriausybės svertus. Pasakytų tokį sakinį premjeras ar prezidentas vakarų valstybei, jie apkaltintų elementarios kompetencijos stoką. Alga darbuotojui tai ir darbdavių reikalas, o minimali mėnesinė alga tai yra vyriausybės kompetencija. Gerai, bet premjeras sako, aš girdžiu smulkų verslą, kuris sako įmonės... Jis gali girdėti, ką jis nori, bet tai jo pareiga yra. Jis gali pasakyti, ne, aš nedidinsiu, bet išeiti pasakyti, kad tai ne mano reikalas, jeigu darbdavai susitarė, atsiprašau, tai jo kompetencija. Jeigu mes prie ES paramos kasmetinės, kurią gaudom ir gaudom dabartinių, daleiskim, 5 grinų milijardų, dar prijungtumėm 4, 5, gal 10 milijardų, kuriuos mes galėtum gauti sutaupę iš viešų finansų, pavyzdžiui, sutaupę. Geriau efektyviau naudodami. Jei tą viską į realią ekonomiką būtum nukreipę, iš tikrųjų rinkos egzistuoja ir labai didelės egzistuoja, jas įsisavinti. Mes tikrai būtum problemų visiškai kitaip. Ir krizė įveikia labai greitai, bet jie taip nesigavo. Tai dabar tą reikia patyrimą turėti omeny ir tą reikia daryti dabar. Žiūrėkit, bet jūs sakot 5 milijardai Europos pinigų. Tai jeigu jos nebūtų... Mes esam valstybė išlaikytinių, nes... Ne, biudžetas 35, tai čia tik penktadalis, šeštadalis biudžetas, nėra čia visi pinigai. Bet jeigu nebūtų paramos, pas mus buvę ne 15% kritimas, o 20%, o gal atvirkščiai būtų daugiau, bet būtų nepripratę prie tos pinigų. Ir antras dalykas, struktūra panaudojama. Iš tikrųjų, taip gavosi, kad įstojus Europos Sąjungą, atsimenat, kai buvo, aš 2006-2007 metais Kirkilui ir Brazauskui amžinatilsį sakiau, kad pinigus reikia naudoti ir renovacijom ir kitiem dalykam, ką galima daryti, kad galima užvesti tą mašiną. Šildymo galų galia efektyvinimui visam. Bet tas buvo daroma tik tai statom stadionus ar kas pristatom. Mes, pavyzdžiui, dabar iš Europos Sąjungos pinigų už milijardą pristatėm sporto salių. Tvarkoj, prisipirkom visi dramblių. Dabar jau šerti reikės. Žinau, kad po olimpiados... Taip, sporto salių pristatėm ir dabar... Jau po olimpiados šventį. Labai gerai, kad jas turim, bet mes neturim tiek pinigų, kad jas išlaikyti. Bet jūs taip sako, šerties reiks, tai reiškia vėl jos kabos ant mokesčių mokėtojų. Net nesugebam valstybė, valdžia nesugeba paskirstyti net ir gautų pinigų. 2,5 milijardo nepaskirstyti struktūrinių fondų. 500 milijonų sugebėjo į ligonių kasą išaldyti. 1 milijardą ūkio ministerija dar nepaskirsti verslų skatinti. Tai čia, aš manau, yra administracinis problemas. Gerai, pabaigia gerą naujieną. Antradienį trišalė taryba kreipsis į vyriausybę, kad neišreikštų savo poziciją galutinę dėl minimalios mėnesinės algos. Tai mes jau daug kartų kreipėmės ir vyriausybė išreiškė poziciją. Tai mes tai oficialiai kreipsimės, kad mes pateikėm pasiūlymus, tegul vyriausybė dabar priima sprendimą. Aišku, dėkui Jums. Dėkui, kad atvykote į Karštą vakarą žiūrovams. Ačiū uždėmesį. Iki susitikimo pirmadienį be 5:30 vakare per Baltijos televiziją. Mes esam Facebook'e bei pasiekėme elektroniniu paštu. Norintys bendrauti ir draugauti, kviečiam susisiekti.